Pratusų dėmes. Ir su savimi. Aišku, pasakojimas tikriausiai čia tik transliuoti per garsiakalbis tiem, kurie netiki kažkokiais dalykais. Bet kartą piligrimas užeina į vieną kaimą ir jo niekas nepriima. Ir piligrimas sako, gerai žmonės, rinkitės. Virsim sriubą iš akmens. Nu, žmonės sako, reikia pažiūrėti, kaip čia ta sriuba bus iš akmens. Nu, piligrimas sako, akmenį turi, bet puodą neturi. Nu, vienas sako, reikia neš puodą, nu, pažiūrėsim, kas čia gaunas. Atneša puodą, pripila vandenį, įdeda akmenį, užkuria ugnį, verda, viską pamaišo. Sriūpteli, oi, sako, biškai nekokie, trūksta, sako, kulvio, morko, agoruočio, nekokių daržovės. Nu, visi sako, reikia neš daržovės, na, pasiliesim, kad čia daugės. Suneša, supjausto, sudeda, vėl pamaišo, vėl paverada, paragauja. Nu, sako, būtų gerai, bet biškai druskos trūksta. Na, tuoj vienas atneša druskas, mažas vaikiukas atneša, sako, babiškai pipirų, sako, reikia. Tai įdeda prieskinę viską, vėl padarda, vėl pamaišam, paragauja, sako, oi, kokia gera būtų sriupa. Bet, sako, biškai trūksta mėsytis. Na, tuoj mėsininkas, naina į parduotuvę, šnai, kilogramą mėsos. Nu, kada biškis sakė, būtų dėkinėlių paima, vėl atneša, vėl sudeda, verda, pamaiša. Nu, oi, sako, nu, nu, čia gera bus liuba. Sako, kada trūksta stalo? Vėl atneša stalo, tuoj padengė stalo, visi susėda, tas kilsta, visi ragaunė. Iki dainų net išėjo visas vakaras. Žmonės džiaugiasi, linksminasi. Ir angalas sako, žinot, kad jūs tokie draugiški buvot, aš jums paliksiu tą akmenį. Kad ir toliau virtumėt garsę sriubą, dalintumėtės ir galėtumėt gražiai praleisti vakarus, būtumėt linksmi. Taip šiandien, na, ne iš akmens, tas riba, bet iš tų visų gėrybių mūsų sudėtų tiem vargšam, nepasitūrinčiam. Tai šiandien nuoširdus ačiū jums, kurie daro šį gražų darbą. Ačiū tiem, kurie galbūt prisijungs per visą dieną. Ne dėl to, kad prisivalgytų, bet dėl to, kad paremtų, kad atjaustų, kad galbūt sukalbėtų vandenės malonį. Reikia irgi prognozuoti. Tu jėtus. Sumaišę pedalus. Čia jis pritarė, tai pritarė irgi. Parūkytą. Taigi, džiaugiamės visais ir ypatingai norim palinkėti, kad nereiktų galbūt mums visiems patirti vienokio kitokio su drebinimu, kad nereiktų virt galbūt iš akmens ribos, kad visi turėtume maistą, visi galėtume pasidaryti. Tai dabar, nuo žodžiu, melskimės, kaip Viešpats Jėzus Kristus mus išmokė. Dieve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti. Te palaimina Viešpats jus
Te palaimina visus šis užstojusius, aukojusius, besimeldžiančius, padedančius, ypatingai savo apartumo, guos, stiprink visus nepasiturinčius, senolius ir padėk mums daryti duoną, širdies šilumą, sriubą, kad tą artumą jaustume ir jam jį pajautę, padėkotume ir toliau gražiai laimingai gyventume. Te palaimina Viešpats jūsų šiandieninį darbą, rūpestį, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda į amžiną gyvenimą, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. O dabar vedėjas pasakys mums ką? Kokį žodį? Skanios sriubos. Maltos sriuba atidaryta, valio! Oh, yeah.
Aufschnitte. Aufschnitte.